Nu atvykome, atvykome į Romą. Šiaip rodo, kad 0 laipsnių, bet man visai malonu. Mums gal po vienas pakankamai šalta buvo. Na va, atskridome. Dabar atėjome. Einame pro... Nežinau, čia labai sunku pasakyti, kas čia yra. Čia visur toks... Jau, Romos vaizdai. Fontanėlis, kino teatras. Oh, ta Roma. Mes pratyvim. Čia va tokiom gatvėm ir net. Ką? Jo. Ne visai taip, kaip tikėjausi. Ну, варом ватил. Романистинės, романистинės kultūros paveldas. Пантеонас. Dievų namai. Šventikla. Kaip jie tuos akmenis iškėlė, aš nelabai įsivaizduoju. Minaretas. O čia paskraidyti su dronu būtų čiotka. Čia kriaučiai. Gaila, kad jie labai prastai apšviesti. Oi, ta Roma, Roma. Ir ką čia mes suradome? Na čia man atrodo ta tikroji triumfo arka, pro kurią romėnai žygiuodavo po žygių. O ne? Dabar mes negalim pražygiuoti po triumfo arką. Neturim nuopelnų. Sakykim, jeigu mes kalbėkim apie tai, ką aš tikėjausi ir ką aš gavau, tai aš galbūt tikėjausi, kad nu, viskas bus žiauriai įspūdinga, bet neįvertinau tai, kad čia daug dalykų yra įspūdinga ir kai jų yra tiesiog daug, tai tas dalykas, nu, kaip pirmas įspūdis pamačius Panteoną yra wow, o tada pamačius 25 bažnyčią, kuri yra wow, jau paskui nebėra valų. Ir kai tie neįkį kolizėjau, jisai iš viso atrodo taip.
bet nu, o kuris tavo objektas šiandien, iš visų va, objektų, kur šiandien matėm? Fontanas. Fontanas, man irgi turėjo fontanas. Va čia ir metro toks baisus. Į Vatikaną tiek emigrantų. Eik tu, na. Kiek mes laiko lauksim? Tai čia dar nesim. Eik. Mes nelabai turim tiek laiko, mums 11.55 yra autobusas. Čia kažkur tai. Pabandysim, gal čia į muziejų, aš, ar gal tikiuosi, bet tiek žmonių tikrai čia į muziejų neįtų. Nu, nesąmonės, 2 km žmonių. Jo. Tašės tik. Так что стикно? Проем бендрово ванденс контролес пункта. Набораем, десим своего багажа ант швитинему. А не нешам якую мужику воинг с проксамую. Vatikanus. Na, diržą iki kai kurio uostės. Tas pats šūdus, reikia tada pasidėti. Aš nieko neturim. Vis dėlto patekome į Vatikaną. Nu kaip? Šilankis mažiausiai pasaulio valstybėje nesukūra. Nepėjom viską. Tai aišku nepėjom, čia 44 hektarai. Gerai. Aš tai eisiu ieškuot Vatikano eurų, gal yra kur nors įmanoma įsigyti. Nu gerai, jie visi eina tenai, galim ir mes tenai. Sauga buvo kaip... Kertams net nėra taip kaip kerti sienas, čia kai lėktuvus skrendi, kad nepatektų jokie ginklai niekas. Pažiūrėsim dėl ko čia, ar vertėjo. Ar vertėjo, gal čia žinai. Iš karto norisi ginklas spausti. Kol kas labai panašu kaip visoj Romoj pastatai. Jeigu norime patekti į tą kupolą, kuris čia yra, šia vadinasi Petro, ne, Švento Petro bazilikos kupolas, žodžiu 10 eurų pasikelti arba liftu, arba laiptai slypti, bet aš tai, man nereikia. Tu nori kupolą? Ne.
man ką tik nemokamai. Ką? Man ką tik nemokamai. Jeigu mes galim nemokamai pamatyti. Koks piktas antinas. Bet jisai toks atrodo kaip tankus akmuo. Nu, jis miltainis, bet jisai toks. Nėra kad visiškai. Jau kažkas kramtoškį įmetė. Taip tipo laimė atneš. Katalikų vieta. Apsilankime mišiuose. Jau tiesi apsivalęs nuodėmis. Kas aš? Taip. Iš pažinties neįsim dėl kalbos barjero. Latiniškai nemokom kol kas. Bet ten važiuok, numeriukai išsiimti reikia. O gal reikia, einam? Ir bankomatą. Einam. Einam, pasižiūrėt. Einam, davai, aš. Prisidaryt grieku. Ką? Grieku prisidaryt. Tavo reikia griekus. Mano griekų tai nėra, aš tik vis vien gerą darau. Vien gerą savo. Čia Jonas Paulius? Reik paskaityt, kas čia yra. Čia mes matome masinį. Nuodėmė atleidimą. English. Eini į būdelį ir išklauso tave. Iš kiekvienoj būdelį po kunigėlį. Vatikano paštas. Jie turi savo paštą. Posti Vatikane. Čia jisai dabar tikriausiai neveikia. Bet... gal veikto. Yra vienas faktas apie Vatikaną. Kad Vatikane yra geriausiai išvystyta viešojo susisiekimo sistema. Mes įsivaizduojam, kad čia kaip viešasis transportas. Bet čia iš tikrųjų tai, kad labai patogu susisiekti pėsčiomis. Viskas yra taip arti vienas kitą, kad tiesiog eini visur ir vat geriausia susisiekimo priemonė viešojo. Kojytės.
ten visi, kai vat, per mišęs kokiuose ten rukainiuose, žinai, sumeta bobelę savo paskutinis 5 eurus, tai tie 5 eurai eina čia. Ir dabar jau kortelę priėmo per pandemiją, anksčiau nebūdavo, dabar einu su tuo skaitytuvu be kontakčių. Grinų neturi. No. Ir čia visi pinigai, o po toliau gyvena iš turizmo, čia kiekvienas žmogus atėjęs, ten yra galima buvo pakilti į tą kupolą, bet mes nekilom, nu, mes aišku tikri lietuviai, taupom. Turi savo įstatymus, savo valdymo sistemą. Na, čia nėra prezidento, kadangi čia tas funkcijas atlieka popiežius, kuris renkamas neribotai kadencijai, tikriausiai, iki mirties. Tada renkami rinkimai, kurie vadinami konklavo. Ir išrenkamas naujas popiežius. Karštą vasaros dieną sukuria tos mažus lašelius, kurie truputėlį taušina orą. Ir dėl to fontanai jis laika labai populiarus. Taviškiai, sakiau, taikos nori, o įvarykštinės taikos. Va, dželato buvo. Va. Dželato. Kaip tradicinį itališką skanėstą, kuris rekomenduojamas. Dėlį kada kelėdai negu Lietuvoje? Kito kelėdai? Labai liesi. Thank you.